Привет. Ne, žinai, gripu nelabai ir kastas atratusi. Kyla priekis, kyla. Nu, apie mane apdrapstėti nerealiai. Nesitikėjai, ne? Nu, čia tik galvoju, reikia ten spausti. Brr, tik tai žiūrė. Gerai, mėginu ten, ne, kažkaip. Nu, skersuoja. Klausimas, kur čia dabar? Na, kur matai, ble, ten įvarai. Nu, duvai, mėginu. Kranelį užsisukęs, pridurkas. Kranelį užmiršau atsisukt. Atsargiai dabar. Ką? Žiūri. Thank you.
Užvirė vanduo. Vėrė kūras. Ten buvo įdok. Dakilsime iki tenai, kur praeitą kartą balš tą didelį tą. Kur tą gilį, tą klyją. Užvirė vanduo pas mane. Tu ir pas mane užvirė. Pradėjai varyt lauk vandenį, šnipšt. Negerai. Reik duot palsėt. Atsi tokiam karsti čia, kol atvėsti iki vakarim. Spėjai, kad čia blėt. Kur žinai, kur važiuot. Į kalną visą laik sunkiai. Tai aišku. Ten kaip praeitą kartą, va jau matos ten. Nu jo, bet galim tarp dešiniau važyti, ne? Tai galim, galim, aišku. Visi tai tuk netrušnauti. Išjungti apie tai kamerą. Nuspausti.